Šiemet Panevėžys pasižymi itin duobėtomis gatvėmis, tačiau dar baisesnė padėtis kiemuose. Išsukus į atokesnes gatveles tenka susidurti su žiauria duobėta Panevėžio realybė. Ne vienas vairuotojas skundėsi, kad dėl duobių yra sugadinęs padangas ar buvo nutraukęs duslintuvą. Kartais duobės tokios didelios, kad gali būti pavojingos ir gyvybei. Neseniai viena tokių atsivėrė Aido gatvėje ties Tulpių 9 namu. Nors ir buvo kreiptas į miesto ūkio skyrių, o skyriaus vedėjas prižadėjo problemą išspręsti, šiandien atrodė taip kaip ir vakar. Nei aptverti pavojingos įgriuvos nesugebėjo, nei atsakymo, kas padaryta, nors prižadėjo nedavė. Todėl šiandien priremtas prie sienos, ūkio skyriaus vedėjas prižadėjo dar kartą Smegduobę užpildyti per valandą. Smegduobė bus sutvarkyta, man atrodo, šiandien iki pietų. Ten apspręsta važiuota ir viskas yra padaryta nepriklausomai, kieno ten yra. Mes likviduosim tą problemą, o paskui jau žiūrėsim, kieno ten yra. Atiduosim tiem tinklininkam, kurie spręs problemą iš esmės. Turėdami patirties mes vedėjo pažadais nepatikėjome ir lūktelėję gerokai ilgiau nei valandą nuvykome pasižiūrėti, kaip vykdomi darbai. Situacija pasirodė kur kas blogesnė nei atrodė skyriaus vedėjai. Nors Panevėžio gatvių darbininkai ir bandė užpildyti atsivėrusią Smegduobę, tačiau visa skalda prasmegdavo skradžiai žemę. Atvykę Aukštaitijos vandenų darbininkai susiėmė už galvos mat valdžios nurodymą užpilti duobę gavę kelininkai užpylė šulinėlį. Ir tai, ką galima buvo padaryti pakvietus specialistus ir iš karto įvertinus situaciją, tikriausiai pavirs į ilgokai besitęsiančią epopėją. Mat eilinį kartą buvo nueita lengviausiu keliu. Paklaustas, kodėl taip ilgai ir neūkiškai viskas vyksta, Antanas Karalevičius teisinosi didelių darbų krūvių ir kaip panacėja nuo visų bėdų siūlė žymėti jas mistiškame savivaldybės tinklapyje esančiame problemų žemėlapyje. Šiaip atsakymo, kiek mes visada duodam, tik tai mes kaip ir vakar šnekėjom, yra eilė problemų, tai darbuotojas važiuoja, mes, kaip sakykime, ne visai galim gaisrininko principą važiuoti, kadangi tų problemų šiuo metu mieste yra dešimtimis. Ateina elektroniniu paštu, ateina per problemų žemėlapį, ateina raštu, ateina gyventojai patys skambinasi, tai į dieną mes dabar gaunam, galima sakyti, 30, 40 ir 50 skambučių. Tai fiziškai net ir nerealu mes vienu metu kažką padaryti. Noriu dar gyventojams pasakyti, kad šiai dienai problemos sprendimas daug kur negalimas iš esmės, kadangi šiuo metu dar nevyksta karšto asfalto gamyba. Tai aš ir informuoju gyventojus, kad šiuo metu yra tvarkomas tik tai tokios probleminės vietos, kurios gali sukelti didelių nepatogumų gyventojams. Artimiausiu metu bus pradėta karšto asfalto gamyba, tada problemos bus išsprendžiamos techniškai tvarkingai, o šiuo metu mes galime tik tai pabėgti nuo problemos trumpam. Žymiai konkretesnė buvo savivaldybės administracijos direktorė Kristina Vareikienė, kuri paklausus, kur kreiptis ir ką daryti į tie, kuriems priklauso miestą prižiūrėti ir į pranešimus apie problemas nereaguoja, sakė. Iš tiesų, jeigu kreipiasi į miesto ūkio skyrių ir nereaguoja, tai skambinkite tiesiogiai man, administracijos darbuotojai atsilieps ir man perduos tą informaciją, aš asmeniškai kontroliuosiu, prašom telefonu kreiptis 501 360.